C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labiau įteisi, kad šiandien žaidė namuose ryšių, kai tiek žargytas ir galėtis. Nu, iš pat pradžio, kol dar tampėmės biškį, tai jo, aš sakiau prieš grajų, prieš šventynės Veseliui, pamatysi, kad nes ir praeitame, tai irgi tas pats buvo, kai išbėgo Žalgiris į tą apšilimą, tai, nu, realiai jautas kaip svečiuose. Tai pasakiau, sako, ne, kaip čia gali būti, sakau, pamatysi. Tai kai išgirdo, kai pradėjo ten žalia baltą skanduo, tai mane žiūri ir... Nu, retai toks atvejis pasitaiko, bet tikrai smagu, kad jiek daug lietuvių atvažiavo palaikyti. Ir kai aš pats išbėgau tą pristatymą, irgi paplojo, tai labai gražus gestas ir, nu, vien geri žodžiai apie jūs. Ar tai gausiausias svečių komandas ir galiu Armiją šį sezoną palaukti? Bet būdavo kiti fanai, kai atvažiuodavo, tai tik ten vienam tam būdavo sektoriai viršui, kaip fanai tiesiog. O čia buvo labai išsimėti visi po biškį, tai... Manau, kad daugiausia per šį sezoną, ką turėjom, kalbant apie ne tik tuos jau, kaip pasakyti, ultras, bet ir šiaip fans. Kalbant apie rungtynės, atrodo, eliminavo Žalgirio kūrybą, atkovotus kamuolius Puolime, patys Puolime žaidėt puikiai, daug rezultatų perdavimą. Galim sakyti, kad Barsas uždėjo tobulas rungtynės šiandien? Tobulų nebuvo, nes kiek mes nereikalingų baudų po bonuso pasidarėm, kiek mes jiem taškų tiesiog, nes jie iš viso nieko realiai nesukūrė. Nu, pirmoji pusė, tai tikrai pamenu, kai mes kalbėjom per ilgą pertrauką, nieko nesukūrė ir metai 10 baudų per antrą kėlinį, tai ir bereikalingos visiškai baudos. Tai manau, kad su Žalgiriu šiandien gerai susitvarkėm, iki tobulumo faktas dar trūksta, bet tikrai gražiai sužaidė, manau, be jokių klausimų šiandien. Antras solidžios iš eilės Eurolygoje rungtynės ir apskritai penktą pergalę iš eilės Eurolygoje. Galima sakyti, tas karaliaus Mindaugo turės turnyras, Ispanijos turės turnyras jau pamirštas ir iš tikrųjų sportinė forma. Tikrai gana gera. Jo, faktas, kad dabar jaučiamės gerai dar iki Monako rungtynių, po turės dar buvo tokie, nu vis tiek jautės tas, daug minčių buvo apie tą karaliaus taurę, bet po Monako rungtynių viskas užsibraukė, dabar jaučiamės gerai, turėjom daug pasiruošimui laiko ir prieš Monaką ir dabar prieš Žalgirį. Tai manau, tikrai fiziškai esam pasiruošę, mentaliai irgi gerai atrodom, tai manau, forma gerėja tikrai. Rokai, pasirausius du kartus, kai Kaune žaidėt, pralaimėjot, bet namuose atsiimat su kaupu, tai atrodo, ta pykti išlėjat maksimaliai, kiek galima. Nu, jo, čia taip gavosi jau du sezonai išėlės, kai Žalgirio arenoje negalim laimėt, bet vis tiek, mes irgi žinom, kad kokia dabar situacija turnyriniai lenteliai, kad taškų dalint negalim ir žinom, kad Žalgiris faktas atvažiavę čia norės su tiek fanų mum irgi į kas, tai tikrai susikaupė šiom rungtynės. Ir prie tais metais ir šiemet tikrai nėra jokių priekaištų mano komandai, sužaidėm solidžiai. Kovoja dėl pirmos vietos, kita vertus, du sezonus išėlės Barsa buvo pirma, bet Anadolu Efes pasireikė kiek kitokią taktiką laimėti titulus. Ar akcentuoja tą pirmą vietą reguliariam sezoną, ar svarbu turėti namų aikštelės tiesiog pranašumą plyvų ketvirtfinalyje? Manau, nėra taip, kad tiesiog, vat, kaip pasakyti, nu, mums reikia pirmos vietos. Tiesiog mes darom dabar savo darbą, žinom, ateinantį savaitę, kokią laukia. Olympiakos Feneris čia bus, manau, ta savaitė, kuri nulems daugą. Tai faktas, tam ketvertukė būt, kad namų pranašumą čia tikrai privalom turėti, nu, turim tai pasidaryti, kad vėliau nu, nekiltų, kaip pasakyti, kažkokių tai problemų ar nesuspratimų, tai manau, pirmą vietą dar yra mūsų tikslas. Čia nieko negaliu sakyti, bet pamatysim. Dabar dar liko 8 rungtynės ir bus matyt. Kiek tokia situacija yra Žalgiris? Panašu, kad jam reikia laimėti 6 iš 8 kartų. Koks būtų Rokai Hubaičio patarimas Žalgiriui prieš tą lemiamą atkarpą? Kaip tik vakar žiūrėjau tą, kur... O, jeigu Hubaičio daug man nebūtų reikia taip iš šitą. Ai, čia dar kalbėsit? Ne, kalbėsit. Arba kalbam kartu dabar. Paklausk. Patarimą Žalgirį prieš ten atkartą iš tebių rungtynių. Čia buvo pasakinis klausimas Rokui. Gal to Rokas ir perės kada prieš? Nu ką, patartum Žalgirį? Sukovot. Sukiaušais bus. Kovotojai, aš nežinau. Nu, taip. Biškai geriau turi pradėti žaisti. Kovos jiem užtenka, ne? Reikia biškai geriau pradėti žaisti. Nu, pataikyti krepšį. Šokam prie šarą. Įmest vieną kažkų daugiau negu varžovų. Taip.
C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.